Nuo vidurnakčio Islandijoje įsigaliojo reikalavimas visiems atvykstantiems turėti neigiamą koronaviruso testo rezultatą. Išimtys nebebus taikomos nei pasiskiepijusiems, nei persirgusiems. Nors Islandijoje visiškai paskiepyti daugiau nei 70% gyventojų, stebimas naujų susirgimų šuolis, nulemtas užkrečiamesnės delta atmainos. Tarp susirgusiųjų daugiausiai paskiepyti gyventojai, tačiau rimtai sergančių tarp jų nedaug. Islandija buvo pirmoji panaikinusi ribojimus paskiepytiems atvykėliams.